Dabar sakysit, aiškint jiem, kiekvieną poziciją pasakot, kur kas gali būt. Nu, aš dėjau, nu, tokiais dalykais aš neužsiemu, aš ir pats noriu pažaist. Pam on pam game'as, normaliai. Sako, over išmest. Inferno arba niukas? Aš tai visai už niuką. Aš kaip visada, kebra. Perfekt. Perfekt sugrįžimas. Vau, koks valdymas keistas. Po San Andreso kažkaip labai jautrus tas mano CS'as. Reiktų pasimažinti sensitivity. Neba, pagausiau mane. GG. Nusiteikit jau, karočiai, kevar. Čia niukas, kitaip žinomas kaip content mapas. Čia visa vaizdų būna. Nes... Bet... Jo, taip įdomi žaidžia. Čia beje labai dažna taktika yra niukia pushint. Tai life is life, nieko nepadarysim. Lemba, aš reikės išlyvint game'ą užsidėt kalašą, aš negaliu žaisti default'u. Prigažą lau turėt būti. Suka. Nu, komanda irgi ne kažką sekas. Jo, tik nusisukau, bičias išlindo nachai. Nesvarbu, kad nei bevėlė. Nepatinka, nenaudokai bevėlės jos. Nors nežinau, ar tai įmanoma, man atrodo ne. Kaip viena įtakingiausių pelyčių žaidimų. Biškiai. Biškiai ne San Andreso čia šaudimas yra. O dieve seni. Come on, galėjot išgelbėt viens kitam šikną. Sako, Ali, su Fire Serpentu būtum nušovęs. Jo. Dviese, matryčio yra. Fire Serpentas yra Fire Serpentas. Gerai. Einam, pasimsim. Jo, žaidimas tai ne kažką einasi. Aš pirmoji vietu, aišku. What a surprise, bet reikia komandos. Reikia man kažkokią motyvacinę kalbą pistelt. Vėl visi išmirėm nuo jų pušinimo. Leha muha, koks molotovas. Einam į bagal. Na, davai. Yra vapas rampai prie dėžių. Jo. Sako, mažai informacijos iš komandos. Jo, individualios pavienės mirtys. Nežinia dėl ko, tai ir dėl to taip lengva nurašyt, kad nesižaidžia kebrytai tikrai, nes tas ir yra problema. Let, man reikia šok nuo čia. Bomba tik pas... Savo flešas beje buvo. Man atrodo, savas užflešino. Flashbangai pavieniai. Nu vas, Ernis pašaudo, bandygų biškį. Bomba prie lobby. Bandykit kažkaip imti ginklus geresnius ir imsit šitą. Blet. Ir nieko nešneka pats anai. Vienas nuėjo Ernis, kaip suprantu, su avapu mirė. Oranžinis kažką darė heaven'e. Bet ir neapsikeista planais idėjomis, tai vat ir... Mirštat. Lema, lievai čia su apsipirkimu. Gal išmesk Ernį mum. Ne kalašu, žinok, vis tiek nenusipirksim. Nu, mag 10 kažkokį tokį šūdą. Ir bėgam rampą tiesiog. Juliau, dar tau kyla klausimų, kas yra geriausias žaidėjas. Bet ar tu vienas? Kero. Viską už juos reik daryt, blėt. Aš einu ginklą pasiplantin greitai. Blėt, seri, nu. Nu, graudu tiesiog. Graudu. Sako, nėra komandos toks jausmas, kad solo su ruskiais nuėjai. Jo, aš daug kartų ir sakau, kad surinkt žiūrovus kartais sudaro blogesnės sąlygas, negu surandomai žaist. Gerai. Mums kaip tik galvoja, kad mane žiūrovai kerina, jeigu nežino tipinio mito, kad smeksa žiūrovai kerina, bet... O, dieve. Kad tai būtų. Kad tai būtų. Oho, per sieną tiesiog, nu jasna. Smagumėlis. O, aišku, mūsų iškitai avaperių prisipirkė kenijasai. Ateik į monsterį, į tą sekretą. Lendam, violetinis, ateik. Visi keturiai. Bėgu.
Taigi tikėtis reikia, čia žmonės būna, čia būna žmonės, ką jūs žiūrit, ką jūs bėgat? Taigi čia būna žmogus, visada defaultas. Abu du išlenda, ne vienas nežiūri, nu... Let, hevra. Nežinau, vienintelis atmazas, kad jūs mepo nežinot, bet daugelis jūsų aš žinau, kaip tikrai žaidžiančius. Jūs turit žinot šitą mepą, blėt. Jūs man ką, dabar sakysit aiškint jiem, kiekvieną poziciją pasakot, kur kas gali būt? Nu, bybį, aš dėjau, nu, tokiais dalykais aš neužsiemu, aš ir pats noriu pažaist. Aš nenoriu rūpintis kaip darželio, kur aiškint, ką, kur eit, ką daryt. Bendra strategija, visada pasakom, ar mes eisim A ir B kažkas tokio, nu, aišku, mes to net nepadarom, bet... Bet aiškint kiekvienam, ką žiūrėti. Kiekvieną dalyką, nu, čia būtų jau, nahui. Nu, ką aš galiu pakomentuoti, nu, tikrai, to bus flešas. Heavens. Nu seniai, nu kažką pažiūrėkit, kažką, bent vieną dalyką, nu čia... Ar jūs mane prankinat susitarę, aš nesuprantu, bent vieną dalyką, girdžiu, mane žiūri, tiesiog tyčias iš manęs priešininkai. Čia kažkoks sakau rimtai, ar čia prankas? Speksą kėrina. Speksą žiūrovai būstina ir va toks, speksą žiūrovai būstina, speksą... Jo, tu būstinat, karočia, nu pati, kaip tave būstina. Ir tas svarbiausia, aš tas, kuris 5 dienas CS'o neloši. Čia dar toks įdomesnis kontekstas, kuris iš vis nahui taip padaro situaciją. Lau jisai. Let, padariau situaciją pasimt asistę. Let, ką čia čiuos darė. Su 4 kulkom, nahui. Aš neleisiu 16-0 savo gėdos pasidaryt, man pohui. Vau, vau, koks molotovas. Žiūrėk, gal motyvuosiu komandą? Warrioras kilo gavo. Prie durį buvo. Ai, aš vienas vėl. Vau, koks momentas pas bičią. Blogiausia, kad net saviem flešus mėtom ir panašiai, čia va tas yra žiauriausia osne. Prie garažo. Saviem priešai esame, nu, blėt, po vieną navaperio leis, nu. Blėt, bent vieną granatą užsimeskit kažką. Vienas prie prie tų durų. Jau visi mirė. Ir gražia. Na, tai spauno. O dieve, kaip sarti, kaip jis sarti. Čia net jis ponas. Nu... Ai... Aš patikėjaus viršaus, jeigu matėt, aš tikėjaus viršaus, bet paprasčiau buvo vis dėl to. Galėjau šis viens prieš 5 eisą padaryt, nu, karočia. Bet nėra ko, nėra kam. Nu, tipo, nahu man čia eis klašin, kam man čia reikia rodyt, ką daryt. Mes game'o tai vis tiek sauseką gausim. Reikia palikti tiem galimybių kilų. Kaip ir sakiau, pilna kontento. Pilna kontentas. Mindu. Smagumėlis. Single. Nu va, žiūrėkit. Palikau erdvės žiūrovom, visiškai jų nenubloškiau. Ir kažką padaro. Žinokit, tas kėrinimas ir... priveda prie to, kad žmonės nepažaidžia. Aš jau seniai tai žinau. Jeigu aš geriau palošiu, iškart visi atsijungia. Iškart. Tipo, nieks nelošia. Tipo, spėksis kėrinas, aibys. Einu ten. Šausiu picukį ar kažką iš vis bybidėjau. Įsijungsiu pornuškį ant kito Moniko. Pareinu rampą. Atbėgu, bėgu. Be galvos vienas. Pasimkit. Paspauskit jos tame radio. Iš kitos pusės kebra, violetinis su žaliu. Bomb dead. Taip, vat reikia dinamiškai žaisti. Jeigu spaudžiam, tai spaudžiam. Nu vat, šaunuoliai. Komandėlė tai baudinė. Nu nežinau, ar jaunimas taip sako, kai visiškas pizda būna, tai jo baudinė tada. Vienas hit. Baudinė, nežinau, aš tokio įsireiškimo nelabai naudoju. Mainas. Nema, mikrafos lenda. Pataisiau mikrafo, literally. Oho, užlindau ant nužudimo. Šau, nemirkit viens prieš 4. Aš šitoj pozicijoj ir beveik padariau ace clutch'ą, tai jis gali tą patį dabar padaryt arba ne. Prie rampos, kur eidėjo? Jo. Čia
Pas te prapušim. Vienas lovas. Lobė, du. Nušoka, rampa liktai. Tai kurve. Suka, kur kitas? Ar jis paskutinis? Sako, teamai tai promiegojo mečio, va, tai labai tikėtina, va, po biškį dabar jau rezultatai įsigauna kai kurių. Bet pradžioj, tai, nu, tikrai atėjo, nežinau, ko jūs tikitės. Aš gal rodau jums tą, o, 5 dienas nelošiu, pirmą game iššoku ir palošiu, nežinau, čia gal mano talentas. Bet daugumai dėja daugumai, reiktų apšil tikrai, reiktų kažką bent jau padaryti, aš nežinau. Eik tu, nahui, koja sulėsi. Nes dabar G9 yra linija klaviatūros, vat mano yra G915 bevėlį, plonytė, G915. Nu va, kebra, speksa būsina pasirodo žiūrovai, girdėjot gandus, kad speksa būsina žiūrovai, uždėkit laiką. Ačiū mano bus skuodui, susimokėsim kaip visada po streamo aš jums pervedu, babkės. Nedrįskit čia te GG rašyt, nedrįskit jokių čia, blėt, GG nafai.